се дъндъзгава се. Атова сега. Ja, ти се старанци по любят са вопроса, реки ешко да ви стыдем, если что да уважава за любим. Подъеди ям дали мен гей. Да, это не дали, не дали подава. Дело, я кипик шашоле, а то гриби его вутер, подес. Ну как, я первый сезон работал все. Дидес не сгребимас, когда сгибен справлен его завардым, и я же сувертите. На им пошел, ешко, уважаемо, да были ее прежде, что зона не рейсы, 65 po minuce 2-3 glasas dalyviai. Taip, 65, 17 dalyvių. Edukacinis įvažiavimas, kaip žinom, buvo 17. Vienas svečias dar atvažiavo 18. Tai yra 100 starto numeris svečias iš Rusijos, Aleksej Novikov. Bet ko gero, nebaigė vis dėlto. Pirmojo važiavimo 100 starto numeris. Ir matyt, gal tikėkimės pamatysime jį antrajame važiavime. Na ir kas gyvena dabar atsitiko, tavo klasė, kaip tikriausiai, jis yra šiek tiek mano vyriausias teisėjas dabar ten jo modelis, aš padėti, kas ten atsitiko, ir manykime, kad vėlgi, vis dėlto, 65 komunis ir klasės dalyviai galės tęsti savo kovą. Старто номерис, ну ба, что ты? Распределяем роте, которую передаю Марию Стасичкис. Pirmąją važiavimą baigės penktoje, atsiprašau, Marius Stasiškis ketvirtas baigė pirmąją važiavimą ir dabar jau važiavė šeštoje pozicijoje, matyt norėjo pagerinti kitos penktosios pozicijos ir štai dabar prieš paskutinį tramplyną, prie kurio dar Japonija reklama ir ten štai taip susivarko, tai vietai ir motociklas netgi išgriuvęs, matyt teisėjas iš tos žmogiškosios pozicijos norėjo bėgti padėti, bet aišku tai negalima, nes prieš tai dar buvo ir baliumą, kuriuos reikėjo įspėti, nes jis ten visiškai pakrytės pakalinėje buvo ir labai labai sudėtinga. Sudėtinga būtų išvengti visų bėdų. Na ir dabar tikėkime, kad medikai padės viską jam ir viskas bus tvarkoje. Viskas bus tvarkoje, atrodo open klasė. Na, labai gerai, kad dabar pirmas vis toksai incidentas. Na, pasičiamom. Šitai reikia šiek tiek palūkėti. Ir komisaras ten matau irgi. Na ir toks gybų sprendimas yra su teisėje.